Žalgiriečiams dar reikės per likusią sezono dalį sužaisti net 6 rungtynes. Be to, kas vyksta štai čia dabar šiose rungtynėse. Starto penketą žaidžia pasvaliečių vidurio polėjo pozicijoje ir krauna kamolį iš viršaus po Vytauto Šulskio perdavimo. Sentas Lanovas vėl žiūri, kiek lieka laiko. Na, vėl, žiūrėkime, Aronas Vaitas. Neranda variantų, kol kas rytas, jo klaida Milaknis. Ir kamuolys perimtas ir dėjimas iš kamuolio. Kovaliauskiu čia Džėjus Rytas pademonstravo savo šuolio galimybės. Dagoberto Penijas smeigė atsakomai tritaškį. Rytas, jo skubotas, taiklus metimas. Jonas Thompsonas nesustėjo. Aukštai kalnis prižiūri Milaknį. Neitas Waltersas tęsia. Reikia varytis kamuolį į varžovą aikštės pusę. Ir kuo tai baigėsi Walterso dvitaškiu. Okay. Ateina čia į pagalbą Leo Westermanas, bet tai nepadeda. Geitsas. Ne. Čia nieko nebus, o čia jau iš viršaus Aronas Vaitas. Tikra dinamita, turintis blauzdose, didina pranašumą iki 18. Šimtose. Ir dar viena Geitso klaida, ir dar kartą Žalgiris kontratakoje, ir vėl taškai iš eilutė. Vaitui gerai, paliko kamuolį Leo. Vaitas tuo naudojasi, 3, Vaito 3 taškiai. Vis mečia Žalgirio gynyboje, Skučas su Volkupu. Lekūnas iš kairio krašto, meta taikliai. Volkupas. Nu jas, Skučas padvigubint gynybas, Aronas Vaitas, daužai šipulius, vieno žvaigždžių gynybą baudos aikštelėje. Du kartus, jis buvo ir 40, čia Jensi Geitsas, po Lekūnas Saldainiuko, atsiesi žaidėjas atakuot. Frankė, pagaliau, priverstinai Frankė ir dar viena Frankės klaida, Uleckas. Dabar buvo vieną tašką, iš viso yra pataikęs 2 metimus iš 3. Aukštikalnis. Vėl netliko iš karto greito metimo. Paskutinis Žalgirio išpolis. Jankūnas sutvarko labai lengvai. Reda Venslova. Kauno Žalgiris sėkmingai sugrįžus į BCF LKL pirmenybių batalijas. 27 pergalė, dabar jau per 30 žaistų rungtynių. Išsaugota pirmoji pozicija.